Labą dieną, Kastytis Laužadis, fotografas, kaip sakyt, nuo senų laikų, nuo mokyklos pradėjau ir visą kelią fotografuoju, dabar jau kad ir pensininkas, bet vis tiek dar skaitausi fotografas. Tai va, tai čia dabar mane čia įvedė į šitą naują veiklą tokią, man tokia ne visai įprasta. Ir reiškia, tai dabar tokį bandysim pravest kursą. Mūsų žodžiais paprastai, tai fotografuosim Ringaudų aplinką savom jėgom ir tuo pačiu bandysim mokytis naujų dalykų, kam kas įdomu. Ir tuo pačiu sukurt kažkokią tai medžiagą, kuri turėtų kažkokią tai vertę gal ir menišką, kūrybišką ir gal, nu, istorinę atveju, gal palikimas kažkoks, įamžint kažkokius tai objektus. Vienu žodžiu, suderinsime edukacinį momentą ir kiekvieno asmeninį kūrybinį potencialą. Dar nelabai žinau, kokia auditorija čianais susirinko, taip kad dar nelabai galiu taip jau suformuoti, kokiam lygiu viską reikės pateikti, nes jeigu žmonės yra jau patyrę kažkiek, tai tada reiktų jau pradinį etapą kažkiek apmažinti, o kas yra visiškam pradžiamokslį, tai tada reiks nuo pagrindų. Trumpai, tai tikslas fotografuoti esamą tą aplinką Ringaudų, yra objektai maždaug jau parodyti. Aš jau turiu tokią net paruošęs, ką esu fotografavęs iš Ringaudų aplinkos. Tokie, kur vaizdesni objektai, kur nesunkiai prieinami. Tai čia vat paskui po kiek laiko gal parodysiu, ką aš jau čia anksčiau esu fotografavęs. Tai vat tos objektus, jie, kadangi ten gamtiniai, architektūriniai ir kokios tai veiklos, čia visuomenės įdomios tokios jos fotografinės, fotogeniškos, tai ten vat galima ir fotografuoti ir bandyti savo kažkokius tai parodyti savo tikslus, sugebėjimus ir liks medžiaga, kuri gal turės kažkokį ir palikimą. Man įdomu būtų auditorija, kokią susirinko, čia dabar turbūt galimybės nėra detaliau sužinoti. Yra, gali turbūt visi parašyti į chatą, kad nebūtų didelio chaoso, tai siūlau parašyti į pokalbę chat sritį visų, kas yra kiek patyręs ar nepatyręs, ir tada bus lengviau susigaudyti. Matau, Aušra rašo pradžią mokslę, Neringa taip pat fotografuoja mobiliuoju telefonu. Tada turime Ireną, kuri sako, yra muilinės naudotoja. Tai nežinau, gal sekančiam užsiėmimui, ar čia mes kada jau į tą čatą, aš gal kažkokią anketėlę tokią suformuosiu, kad trumpai vat įvestų, kiek fotografuoja, kokia technika, kokie tikslai ir ar planuoja ten, ar technikos jau vertingesnės, reiškia, profesionalios įsigytų. Nu, vat, kad susidarytų bendras vaizdas, nes įtariu, kad dar bus ir su mobilia technika tik tai dirbantis, tai tada vėl kiti momentai yra. Tai dabar gal aš tada bandyčiau parodyti Ringaudų tą aplinką, kurią aš čia gyvenu ne tiek palyginus daug, kiek aš čia apie 30 metų gyvenu šito aplinkoje, tai vat jau kažkiek tai jau čia pažįstu ir jau akivaizdžiai keičiasi jinai. Tai vat ir tada parodyčiau. Tai va, čia mano yra fotografuota, čia nežinau, jau čia tų metų nemažai, aš čia iš oro pradėjau fotografuoti. Tai va, čia Ringaudų netoli manęs čia statybos. Tai va, jau čia bus aišku pasikeitę. Nu tai va, aš dabar aktyviai neskraidau, bet sūnus turi, tai skraidysim.
jeigu bus poreikis. Čia bažnyčioje kažkokia, čia palaukit, progą dabar vyksai neprisimenu. Čia buvo atlaidai kažkokia tai proga. Vienu žodžiu, ten įdomus ir dalykai, tik tai reikia tenais jau pasiruošti ar nusiteikti, nes ten, žinot, toksai dalykas, kad negali tai bet kur lakstyti, reikia gal apsitar, susiderinti, bet galima gražiai pafotografuoti. Tai va, čia procesijos. Įdomi tokia būtų tema. Čia nais, gal ne visiškai čia mūsų teritorija, čia yra Ugnės Karvelio teritorijoje. O Belinė čia yra, akademija. O, atsiprašau, Belinė. Čia vyksta gegutės šventė. Jinai dabar jau kažkaip, tai jos ta veikla, kiek žinau, jau pasikeitė, bet ten labai gražus. Aš čia jau taip savanoriškai, be jokių tikslų, man įdomu buvo grinai fotografuot. Nes labai tokie vaizdeliai, tokie ir labai žmonės taip apsirengę, labai nėra tokių visiškai, kad atėjo tik pažiopsot, labai dalyviai, labai aktyvus. Nu, sakyčiau, tikrai labai fotogeniškas dalykas. Ir čia tad, jeigu tokie vat vyks kažkur, tai galima visiškai įdomiai padirbti. Čia vėl kitas renginys buvo, Ringaudų pakrašty buvo kapinės kažkur tai. Ir nežinau, kas ten jis inicijavo, bet kad nebūtų jos ten užstatytos, nes ten tik pievelė dabar ir pastatė kryžių, kad reiškia ten nu, pažymėta vieta, bet dabar žiūriu jau aplink tą kryžių jau namų jau pridygo, jau vienu žodžiu, tas labai veikia tas, kad ten yra kapinės buvę. Tai vat aš čia. Čia vat kunigas jau tas senai nebe tarnaujantis. Nu va, čia tokie yra lyriški vaizdeliai. Čia važiuojant į mišką. Tokie labai išvaizdus ažuolai, čia dažnai aš važinėjau. Ir va čia galima motyvų čia irgi paieškoti gražių. O čia yra Piplių piliakalnis, čia dar prieš tas renovacijas, ar kaip ten jas pavadinti. Tai va aš čia dažnai aš ten važiuoju, bet ten kažką aišku naujo padarytai sunkoka. Bet pastoviai lankantis, žinant, kokie orai, kokios šviesos, gal tam galima ir. O čia tai miške kažkur, tai aš jau dabar neprisimenu. Čia tokia technika, aš naudoju infraraudonų spindulių. Čia dedasi, reiškia, filtras arba ant objektyvo, arba reikia aparatą perdaryti. Jisai mato, reiškia, vat, visus tonus, žalią spalvą jisai daro baltą. Ir šiaip didina kontrastą, tokia gaunasi vat, žymiai išraiškingiau. Ir man dabar paskutiniu metu labai patraukus tą techniką. Čia vat yra ąžuolas Karveliškių. Čia vat už miško link Kačerginės, nu ne link Kačerginės, link Piplių pusės. Tai nežinau, čia kiek vietiniai žino, kiek ne. Čia aš kai atsikėliau gyventi, va čia tų berželių nebuvo, jisai buvo lauke, buvo tvorelė gražiai aplinkyje, buvo lenta tokia, viskas buvo surašyta, bet praėjo kažkiek metų ir matyti jau entuziazmą, ar čia lėšų nėra, ar kažkaip tai ir dabar čia taip gana kukliai. Ir net aš jau kiek tai metų nebuvęs, atėjau labai nustebau, kad reiškia apžėlęs ir taip jau. Vasarą jį net iš toliau net sunku pastebėti. Čia vat yra Ugnės Karvelis dvaras. Jisai toks jau irgi suvargęs. Nu, turi dar tokių originalių tokių formų. Ten aišku jau sunkiai besitvarko, ten kelios šeimos. Bet ūkiniai pastatai ten jau visi perdaryti, ten kažkokia kita veikla vykdoma. Nu, bet namas dar toks įdomus, tai va čia
čia vat fortas yra, kuris dar šiai teritorijai eina, ten irgi labai, labai išvaizdžių vietų yra. Tai vat planuojama, kad ten kažkada apsilankysim, dabar ten kaip ir nelabai galima, kadangi tenais dabar yra šikšnosparnių, reiškia ten jų ar perėjimas, ar kas ten vyks. Tai taip, o čia vėlgi, čia važiuojant jau į tą mišką ten, kur yra, ir ten yra vat išvaizdžių tokių vietų, tik reikia, kaip sakant, pastoviai ten važinėti ir ieškot momentų. Nu va, čia yra tvenkiniai vidury teritorijos tokios, bet dabar ten problemos jau yra su privažiavimais, kadangi privatizuota labai daug teritorijų, ten pastoviai vis keičiasi situacija, bet nu, galima bus kažkiek tai. O čia užgavėnės buvo organizuotas, nežinau, čia kokie jau 5 metai daugiau. Tai va, čia tai buvo, žmonių nebuvo labai daug, bet tai pakankamai, kad dar toks susidarytų tokia nuotaika. Tai va, čia tokia tema irgi fotografiška, fotogeniška, kaip sakant, galima kažko gražaus padaryti. Čia va, buvo poezijos pavasarėlis toks rengiamas. Ir gana toks įdomus renginys buvo, susirinkę žmonės čia, kaip yra poezijos pavasaris, tai čia toks jau kaip kita lyga jau, aišku, nebuvo labai tokių garsių, bet vis tiek buvo įdomu. Aš čia antrą kartą praktiškai beveik savo iniciatyvą čia atvažiavau, nes čia ir filmavau, ir fotografavau, ir čia yra video diskelio viršelis, tai va čia yra mano taip kažkiek tai biškai pamaketuota, kad ten matytųsi vaizdas, o čia bendras vaizdas, va, kur čia viskas vyko. Taip, nu va dar čia iš to vaizdai bandysim lysti į fotografijos pradžią. Tai va dabar čia skaitomas, reiškia, fotografijos toksai oficialiai pirmas atradėjas, reiškia, Nepsas. Jisai pirmas atrado jau vaizdą ir tą vaizdą užfiksavo. Ten įvairiausiais metodais buvo tas daroma, ėmė įvairias ten plokštės, ant jų liejo įvairias medžiagas, ten kažkokias tai smalas, jas eksponuodavo. Ir po ilgo laiko kažkokie tai vaizdai užsifiksuodavo. Tai čia vat yra dabar va viena iš pirmųjų nuotraukų, reiškia 827 metai, tai va 200 metų tai bus. Čia ekspozicijos be galo ilgos būdavo, po 8 valandas. Ir reiškia susidarydavo tas vaizdas, kuris jau išsilaikydavo. Nes būdavo anksčiau eksperimentų, kur pasimatydavo vaizdas, bet po kiek tai laiko jisai, nu, išnykdavo. Ir paskui beveik jo amžininkas, tik, nu, gyveno ilgiau, Nepsas neužilgo numirė, o tą kartu jie kažkiek bendrai dar bandė, Dageras, reiškia, jie kartu kažkiek dirbo ten neilgą laiką ir Dageras perėmė tą fotografinį visą vystimąsi. Jisai jau medžiagas tenais kažkokias tai pradėjo rasti tobulesnės, kurios labiau jautrios šviesai buvo ir tie vaizdai vat, jau gaudavosi jau pakankamai išraiškingi. Va čia tokia, nu, tikrai galima pavadinti nuotrauką. Čia vat yra vaizdas detaliai išdidinta. Tai matosi, kad čia išlaikymas turbūt, čia nežinau, nelabai ilgas, 2 minutės, nes va, žmonės čia batus valo, kurie nejudėjo kažkiek, tai ir jie ir išliko, o kurie vaikščiojo, tai tie taip reiškia ir pranyko. Tai va, o čia jau visai vykę vaizdai.
jau vyko ta fotografija ir jau jinai čia tokia buvo kaip ir atelė daroma, jau kažkiek tai komercinė, jau būdavo visai vykę dalykai. Taip, dabar toliau žiūrim, ką mes čia turim. Tai čia dar tokia fotografija buvo, viskas ten paskui ant sidabro jau darydavo, jau su sidabro ten nitratai, paskui gyvsidabrio garai, jau vaizdas būdavo, išsilaikydavo, viskas gerai būdavo, bet jisai iš karto gaudavosi veidrodinis vaizdas, kadangi, kaip reiškia, eksponuojant tos plokštelės, tai jinai tokia ir užsifiksuoja. O jūs nežinau, kiek ten gilinotės į tas pirminis atspaudas, praėjęs objektyvą, pirmas vaizdas, jis yra veidrodinis, reiškia. Ir jisai toks ir išlieka. O čia jau paskui perėmė tą visą fotografijos vystymą Talbotas. Jau jisai panaudojo, reiškia, jis paėmė tas jautres emulsijas, jisai užneždavo ant popieriaus. Ir paskui, kadangi gaudavosi, čia dar va tiesa reikia paminėti, kad čia Talbotas, reiškia, jisai dirbo jau su sidabro medžiagom, jisai jas pradėjo daryti ant popieriaus. Bet gaudavosi toks efektas, kad tas vaizdas gaudavosi negatyvinis. Tai va čia toks ir dabar kartais daro žmonės tokius eksperimentus. Ant fotopopieriaus sudeda augaliukus ir visokius ten daiktus, kurie nepraleidžia švieso, juos reiškia pašviečia ir paskui ryškina, gaunasi vaizdas negatyvinis. Tai va, bet yra kitas privalumas, kad šitą vaizdą paskui uždėjus vėl antrą kartą ant jautrios medžiagos, antrą kartą pašvietus ir gaunasi pozityvas. Va čia jau matosi toks pozityvinis vaizdas, kuris gaunamas, reiškia, jau antrą kartą kopijuojant. Ir čia yra privalumas, kad galima jau nuotraukas dauginti. Ir galima tiražuoti jau neribotą laiką. Va, čia yra negatyvas, o reiškia antrą kartą kopijuojant pozityvas gaunasi. Tai va, čia didelis perversmas. Ir jisai tą darydavo ant fotopopieriaus, tą fotopopierį dar patepdavo ten įvairiais ten vašku, ten nežinau tik tai medžiagų, bet jisai tokį skaidrumą įgaudavo, kad jį galim būtų peršviesti. Ir va, tada gaudavosi jau negatyvas ir pozityvas, o šitą nuotrauką tai čia net jau stebuklingai geros kokybės. Čia dabar taip jau net sunku patikėti, kad čia tokiais primityviais būdais išgavo tokį rezultatą. Va čia Romos turbūt. Va, o čia yra, čia net sunku pasakyti, aš čia bandžiau išmąstyti, tai vat, nesugebėjau, ar čia yra negatyvas, ar čia pozityvas. Bet kaip čia bebūtų, spalvinis toks žaismas turi kažkokį įdomumą. Ir čia tokie kūrybiniai gali būti ieškojimai tokiuose dalykuose. Tai va, o paskui fotografija jau pradėjo vystytis gana jau ta linkme, kur jau mes jau ją suprantam. Nu, čia yra kompoziciniai visokie išdikavimai. Bet aš va to pačiu tada papasakosiu, kaip toliau vystėsi, reiškia, atsirado, tai va Talbotas atrado tą negatyvinį, pozityvinį procesą. Ir tada atsirado tiražavimas, jau atelė dirbo jau pilnu tempu, jau ir Lietuvoj fotografija neužilgo atsirado, tai paskui vat parodysiu pirmas fotografijos, kurios jau Lietuvoj buvo padarytos. Paskui didžiulis perversmas įvyko 1888 metais, kai Kodakas sugalvojo, kad reiškia tuos atskirus gabaliukus labai nepatogų dėliot,
kad juos reikia sujungti į ištisinę juostą ir juos suviniot, ir tada galima prasukant daryti ant to pačio juostos, reiškia, gabalo, daryti daug, daug kadrų. Ir paskui išryškinus galima vėlgi kopijuoti. Ai, tiesa, dar reiktų pasakyti, kad jau tada buvo panaudojama ne fotopopierius, bet šita plastinė plastikas, kaip ten tas vadinasi, reiškia, kuri, medžiaga, kuri turi skaidrumą, celiuliozė, kaip ten celiulioidas, kad reiškia skaidrumą turėtų ir jinai nepaliktų to popieriaus faktūrinių tokių dalykų. Ir vienu žodžiu, aišku, tada žmonėm masiškai sudėtinga buvo, bet atsirado firmos, kurios jau išmetė tokį šūkį, kad jum bereikia tik tai nuspaus mygtuką, o visą kitą mes jau padarysim. Tai vat. Ir paskui jau vėliau išplito ta fotografija. Ir atsirado aparatai kompaktiški, kuriuos jau galima būdavo, nu kaip dabar, vat panašiai kaip siauro juosto aparatai, ten buvo juostelės dar įvairių dydžių, įvairių pločių, bet jau žmonės tik tai fotografuodavo, paskui priduodavo ir visas kitas procesas jau vykdavo ir tas įtakojo populiarumą didžiulį. Taip, dabar čia ta. Tais laikais jau išplito ir tada dabar bandysiu šiek parodyti, kaip čia Lietuvoje tas atsirado. Taip, tai va dabar va čia yra viena iš pirmųjų nuotraukų Lietuvoje padarytų. Čia vyko, jau tada statė geležinkelį tiesiai per Europą, reiškia, neatsimenu, ten galutiniai taškai ar Varšuva, Peterburgas ar kažkur, bet jau per Kauną buvo statomas tunelis ir buvo pasamdytas fotografas, reiškia, kad tą visą veiklą nufotografuot, neatsimenu dabar pavardės, užsienietis, ir jisai buvo atvažiavęs į Kauną ir Kaune jis padarė tenais kažkur tai netoli 10 nuotraukų. Ir va čia viena iš tų nuotraukų, čia kažkur tai 860-kelinti metai. Tai va šitas vaizdas, čia Kauno nuo tų laikų vienas iš populiariausių vaizdų. Taip, o čia jau yra Lietuvos jau laikotarpis, jau kada jų atsirado jau šiuolaikiški praktiškai aparatai ir jau populiarus buvo tas fotografavimas, čia va yra. Augustinas toks buvo fotografas, kuris jau važinėjo po Lietuvą, reiškia, ir darydavo Lietuvos vaizdus, čia vat Kryžių kalnas, kaip atrodė, čia apie 20-kelintus metus. Ir jisai jau turėdavo užsakymų ir toks buvo, reiškia, nežinau, kaip čia žurnalistas, ne žurnalistas, bet gaudavo užsakymus iš žurnalų, iš visokių firmų ir važinėdavo, darydavo. Čia vat yra, aš pažiūrėjau iš pradžių tą kadrą ir kadangi žinau, su kokia technika, man buvo neįtikėtina, kad, reiškia, čia kaip reportažą padaryt tokį kadrą. Aš tai pažiūrėjau tiesiog, nu, neįtikėtina tą kompoziciją ir tokie žmonės. Paskui tik tai kažkur aš buvau įskaitęs, kad jisai montuodavo. Tai va šitą nuotrauką paskui jau įdėmiai pasižiūrėjau. Tai pasidarė viskas aišku, čia visi tie trys va, detalės jos yra įkomponuotos. Ir įdėmiau pasižiūrint, va čia ant pėties matosi va, toks baltas kontūrėlis, ten tie šokėjai vėlgi ir tos va, moterys, čia jos yra iškirptos ir įklijuotos. Nes va tokį kadrą, kad taip reportažiniu būdu padaryčiau, reikėtų tūkstančius kadrų daryt, kad vat užtaikyt tokį, arba režisuot be galo ilgai. Bet va, montažo būdu padarė ir čia, kaip sakant, svarbu, kad padarė. Va, čia jisai pats yra. Ir čia įtariu, kad šitas kadras čia yra
Kaune Laisvės alėjoje, kur yra įėjimas į lėlių teatrą. Čia va, tas bromas, va čia jisai. Tas bromas dabar panašiai atrodo, čia aišku tas fonas kitoks. Na va, tai dabar čia tiek iš tų senoviškų Lietuvos fotografų. Taip, va, Lietuvos fotografų, čia jis toksai, reiškia, Buračas turbūt jums girdėtas tas Buračas. Čia jis yra va pats jisai buvo toksai tautodailės, reiškia, rinkėjas ir fotografas, ir jisai keliaudavo po Lietuvą tokias ekspedicijas, reiškia, jis toks su dviračiu, nelabai jis ten gyveno turtingai, bet ir čia įdomus momentas, matot, jis yra basas, bet čia cenzūra, neaišku, kurių laikų čia, reiškia, čia gal ir ne tų laikų, kad nerodyt, kad jis toks visai suvargęs ir basas, tai čia koja atretušuota, užtamsinta, kad reiškia, jis atrodytų solidžiau, kad tik tai su batais. Taip, nu, pasi tokių kūrybingų kadrų ten labai nu, nėra daug, bet vat paperka ta natūrali ta žmonių ta aplinka. Aišku, tipažai įdomus, nu aišku, ten viskas sustabdyta, surežisuota. Nu, vienas kadras bus labai įdomus, gaisras, tai va ten jau labai viskas. Bet va matosi aplinka, visa tie tipažai, rūbai ir va čia piršlys. Va tokie kadrai čia surežisuota, aišku, bet čia taip ir šviesa tokia įdomi, ir čia vaizdikatytė, ir toks siužetas. Čia pavadinimą kokį romantišką užrašus, tai visai būtų. Čia vat iš visokių papročių, visokių apeigų. Taip vat. Čia dabar turėtų būti vienas kadras labai, labai įdomus jo. Taip, čia vat. Aš turiu panašų kadrą. Aišku, ten tarybinių laikų ir aš pats esu mažas vaikas, dar tarp tų pėdų dar esu, nes mano tėvas dar fotografuodavo ir aš kada vasarą būdavo kaime, tai va, nu, aišku, gal ne taip apsirengę, bet su dalgiu kerta, ten su moteris su grėbliu ir dar aš esu pakliuvęs. Va, o čia yra tai labai įdomus kadras, iškiek gaisras. Ir jau čia matosi, tais laikais jokių gaisrininkų čia tikėtis nebuvo galima, tai jau žmonės jau matosi, jeigu bando dar ką nešti, bet jau su vilties nėra jau. Tai vat, ir Buračio, jisai matė toksai buvo, nu, jisai tuos savo darbus stikliniai, tie jo darbai, nu, negatyvai stikliniai, jis juos į muziejus ten. Nežinau, parduodavo, priduodavo ir jų begalė yra Čiurlionio dailės muziejui. Ir iš jų buvo paroda atspausdinama. Tai teko dalyvauti prie to darbo. Tai va, ir kokybė labai gera, nes stikliniai negatyvai didelio formato. Tai va, ir tik va, čia visur jau toksai jau pastatymas, jau tie žmonės matosi jau net kažina ar bedrožia jau, visi darbeliai sudėlioti, apsirengia tvarkingai ir imituoja. Bet ką darysi, turi kažkokie, tai vis tiek vertės. Nu va, dabar čia gal parodysiu, čia mūsų jau skaitant pagal rangą viens iš garsiausių, žymiausių fotografų, reiškia Sutkus. Jisai sukūrė pagrindinį čia Lietuvos fotografijos tokį sambūrį Lietuvos fotomenininkų sąjungą.
Ir jinai labai, labai stipriai iškėlė tą visą mūsų fotografinę veiklą. Jisai, tarp kitko, kilęs čia visiškai netoli iš tų kraštų, ežerėlį. Ežerėlį gyveno. Ir jo pirmi darbai yra ežerėlį ten fotografuoti. Čia va jisai pat su savo dukrom. O čia tokie jau patys jo žinomiausi, garsiausi darbai. Tai va, tai čia jisai dirbo korespondentų, važinėdavo. Tarybiniai moteriai ten dar kažkur dirbo. Ir jis važinėdavo, bet kai jau pamatydavo tokius dalykus įdomius, tai aišku, ten visi tie užsakymai iš šona ir tada jis darydavo savo jau. Čia va labai garsus darbas, šiai pasaulinės šlovės. Tai va to, tarybiniais laikais, tai nelabai čia jie tikdavo į tokie darbai, čia taip jau juos. Jau jis negalėjo labai visur naudot, tai bet jis savo tą archyvą. Dabar jisai kelintą kartą pats jau aktyviai nefotografuoja, bet aktyviai dabar savo archyvus peržiūri ir vis naujus klodus atranda. Va, šitas darbas yra labai garsus, čia jo jau išpopuliarėjęs jau pasaulį. Jo vienas darbas yra, reiškia, tenais lenkti, kaip ten krosas ar kaip Vilniui. Reiškia, moteris persisvėrus į balkoną žiūri į bėgančius, tai reiškia, parduotas aukcionė. Nupirko, palaukit, kas čia nupirko, neatsimenu dabar tiksliai, iš dainininkų roko sumokėjo ten didžiulius pinigus. Nu, mat, jisai labai fotografavo aktyviai kultūros veikėjus įžymius. Tai vat, jisai taip mokėdavo su žmonėm ras kontaktą. Nes čia kiekvienas pasakytų, o aš jeigu pamatyčiau tokias moteris tokioj pozoj, tai kas čia yra nufotografuot. Bet tu vat, pamatęs, prieik prie jų, kažkaip tai tu nuteik jas, kad jos neįsigastų ir nepradėtų arba ten pozuot, arba iš vis nusisukio ir dar jau tas, kad nuteikti jas, kad jos natūraliai laikytųsi, tai vat, čia didžiulis yra fotografo sugebėjimas. Aš paskui kada nors gal papasakosiu. Aš pažįstu tos rimtus žinomus fotografus, taip asmeniškai. Tai aš girdėjęs, reiškia, kokia jų yra metodika fotografavimo. Vieni ten apsimeta, kad nieko nedaro, kiti apsimeta, kad ten iš visis netyčia. Kitas bando kontaktą užmest, kitas apsimeta vėl kažkokiu, tai nu, įvairios yra metodikos, kad pasiektą rezultatą norimą. Ir einant fotografuoti vat, į visokius, kur ne į savo aplinką eini, tai tenka ir apsirengti, ir ten net plaukus nusikerpa, nusisišukuoja kitaip, ir kad stengtis nesukelt kažkokiu, tai tokių nepageidaujamų reakcijų. Nu, va, čia Macijauskas, jo tokie gana drastiški. Nu, čia turgus, dar turgus toksai, dar su kompozicijos drastiškos, viską, bet dar nieko. Paskui klinikos, tai ten jau yra jau. Labai Macijauskas aktyviai plačia kampį naudoja. Ir va tokius labai rakustus. Tai va, kad va žmonės iš tiek arti prisileistų, reikia, reiškia, kaip ten reikia persikūnyti, kaip ten reikia, kad va žmonės tiek besileistų arti ir kad natūraliai elgtųsi. Čia yra didžiulis čia sugebėjimas.
Tai va šitas jo tie ciklai turgus ir klinikos yra jau labai, labai žinomi pasaulį. Ir tais laikais dar čia tokių, nu, mūsų tarybiniai sąjungoje, tai čia nieko panašaus tai iš vis nebuvo, bet ir pasaulį dar nelabai čia tie dalykai buvo tiek jau iškultivuoti, taip kad jisai labai jisai. Ir čia buvo, kaip sakyt, lietuvių fotografijos, nes mokyklos tokie stulpai. Vat Macijauskas, Sutkus, Rakauskas. Dabar kažkaip tai jau jie nueina jau į antrą planą. Nu va, čia veterinarinės klinikos, tai čia jau tokie drastiški jau. Jau ne visiems čia gali būti ir priimtinas toksai. Čia vat jau toks humanizmas, bet čia, kaip sakant, bet toksai per skausmus, per yra kadrų tokių, jau čia gal ir nepapuolė, kur jau tenais ir tie gyvuliukai ir numirė, ir jau ten nepavykė tie humaniški tie gydymo. Tai va, čia jis ilgai tas klinikas ten jau matyt, nu buvo, jis eidavo kaip į darbą, ten jau susižinodavo, kada kokia operacija ir ten jau kaip į darbą, reiškia. Ir čia va tas matosi, tas chirurgas, jisai čia keliuose nuotraukose matosi tas pats. Čia va pats Macijauskas, va jisai turgui fotografuoja. Technika, va paprastas aparatas, toksai Zorki. Plačia kampių, va ir tokius, va ir. Čia va Macijausko vienas iš garsiausių darbų ratas. Čia tokios, reiškia, visokios idėjos, mintys čia. Nu, o jisai jau tą tarybinį, tą visą santvarką, jis taip jau pašaipiai žiūrėjau tais laikais. Čia vat paradai ir kaip prieš paradus, po paradų, tas veiksmas visas. Jis jau tokį turėjo kritišką žvilgsnį tais laikais. Aišku, tos darbus per daug niekur negalėjo rodyti, bet vat jau jisai darė jau tokią kryptimą. Nu va, dar tokį išraiškingesnį Luckus. Jisai buvo be galo talentingas ir jisai toks buvo nepriklausomas, jisai ten per daug prie tų organizacijų ten nesišlėjo. Jisai aktyviai dirbo komerciniai fotografijai, pakankamai turėjo lėšų, jam ten nereikėjo ten kažkur tai vargtis, po pasaulį važinėjo, nu ne po pasaulį, po sąjungą važinėjo, įvairius ten fotografuodavo ir tik tai gaila, kad jisai žuvo pačiam žydėjime. Bet jo kolekcijos, čia buvo filmas dabar apie jį pastatytas. Gal girdėjot, matėt. Ir jisai tokiais va, eksperimentus daro čia su mimais. Tokius čia ir montažas, reiškia, sugalvoto tą kompoziciją ir paskui čia reikia sumontuoti. Kiek jisai tuo laiku tai buvo čia labai originalūs dalykai.
Čia jisai kažkur, tai, ai, čia Gruzijoje. Tai įsivaizduokit dabar svetimoj šaly, čia policininkai, turgus. Ir va taip, prieit prie jų. Taigi policininkas, kaip ten bebūtų, jisai pajaustų, kad čia kažkaip tai daro iš jo kažką, tai ne visai solidaus, tai jokių būdų nesiduotų. Bet jis va sugebėjo. Ir turi daug tokių pridaręs. Jis ten su jais bendraudavo, gal ir ten pabaliavodavo. Vienu žodžiu, jis į tą aplinką įsijausdavo. Čia va šitą nuotrauką giminės vadinasi. Tai va, aš pavyzdžiui, kažkur tai būna su giminėm tokių gražių scenų, prie kokių va, susivažiuojam, kai visi. Ir tenais koksai pabaliavojimas, bet kažkaip, kad fotografuot, tai tuoj tad žmonės kuklinasi, tai ką čia, tai dabar kokios čia, tai čia gal nereikia čia taip jau. O jis va turėjo tokį, čia jo tokia serija montažai, dabar užmiršau pavadinimą, čia iš tų, čia tos nuotraukos yra ne jo, čia yra reprodukcijos iš tokių archyvinių nuotraukų. Ir jos yra, nemažai jų spalvotų yra. Ir čia tokių labai visokių idėjų, čia minčių gali kilti, čia vieną kitą pažiūrėjus, čia aišku ne. O čia irgi tokie sugretinimai. Čia va, jisai pats. Čia padarė iš savęs tokį šaržą. Matyt, va šovė mintis tokia ir padarė. Tai, ai, turiu tiesą, aš čia dar technikos įvairios čia prisinešęs, kad pereit tą visą techniką, kokia jinai atsirado, kaip vystėsi ir kokia dabar yra. Tai vat įdomu man, su kokia technika čia dauguma dabar bandys dirbti, nes nuo to priklauso irgi. Aš tai perėjęs visas tas technologijas, bet dabar, kai jau skaitmena jau atsirado, kaip galutinai aš toj skaitmenoj jau, kaip sakant, užsitvirtinau, tai dabar tą juostinį aparatą, nu, nekyla rankos tiesiog, nes aš kaip prisimenu, kiek reikia laiko sugaišt, kad tą pamatyti, tą rezultatą, kas ten gaunasi. Ir kada tu tikiesi, kad ten va, tokios gausis šviesos kažkas, o kai perina tas visus cheminius apdirbimus, optikas, atspaudi tą pirmą atspaudą ir visiškai ne tą gauni, ką tikėjaisi, tai nekyla rankos. Skaitmeną paspaudė, pažiūrėjai, iš karto jau matai, kas gali kažkokius tai pakeitimus įvesti ir rezultato siekti jau tokio, kokį įsivaizduoji. Tai vat, klausom. Nenorėjau rašyti, bet no, aš pati fotografuoju ir dabar siuosta. Ir didžiausia problema, su kuria turiu, tai būtent su pačia kompozicija. Tai mane ištosti, kad iš kompozicinės pusės kaip ieškoti, kaip daryti, ypač natūraliai iš tos reportažinės pusės. Mane pats labiausiai domina. Nu, išgirdau žodį kompozicija, bet ne visai išgirdau jum. Prastai girdisi, Kastytė, tai klausia apie kompoziciją, kaip padaryti gerą kompoziciją, fotografuojant su juostiniu fotoaparatu. Tai čia tas, su ko darant, tas neturi reikšmės, tik tai juostiniam, nu tai kaip ieškiklis žiūrit juostiniam. Tai matot, čia yra toks dalykas, kas gaunasi, o kitas dalykas, ką jūs norit tą kompoziciją. Ne čia apie kompoziciją bus galima ten atskirai pašnekėti, čia yra didžiulis mokslas. Aš tai kompozicijos daug nesimokiau tų teorinių dalykų. Pas mūsų buvo kompozicija, aš kai mokiausi, bet daugiau ten mes piešdavom. O kompozicijos yra daug dėsnių labai. Ir va taip yra tam pradžia mokslį, tai reikia žinoti tos dėsnius, kad paskui būtų galima juos laužyti. Kompozicija yra
kaip tu ją suvoki, paimi bet kokį objektą ir ją gali nupasakot, kokia kompozicija yra kvadratas, paskui ten kažkokios tai linijos nueinančios, reiškia, dalina kadrai tiek dalių, paskui yra tokio lygsvaros principai, jeigu vienoje vietoje kažkoks tai yra daug daiktų ir sunkesni, kitoje pusėje lengvesni, nu, tai va čia yra, reiškia, specialus toks kompozicinis sprendimas, kad nu, gali tai būti. O šiaip tokie yra principai lygsvaros, jeigu vienoje pusėje kažkas yra, tai kitoje pusėje turi būti. Paskui yra principai, net kreivės eina, kaip yra žmonės, pavyzdžiui, ranka rašo, jeigu iš kairės į dešinę, reiškia, tai gali ten aukštyn žemyn, jau reiškia, jinai tokia natūrali yra. O jeigu iš dešinės į kairę prieš tą, reiškia, rašymo kryptį, tada toks gaunasi aštrumas, toksai prieštaravimas kažkoks, nu, įtampa kažkokia, nes žmogui skaitomgi iš kairės į dešinę, o jeigu priešinga linkme ir dar jeigu iš apačios į viršų, tai tokia, reiškia, gaunasi įtampa. Kai aš atsimenu, atmešiau ir fotoklubose visur, tai būdavo kompozicinės tokios pratybos, paima nuotrauką, reiškia, jinai tai pasižiūri, negerai, tai paima, apverčia ją, kad gautų veidrodinį atvaizdą. Tai vat aš kaip kalbėjau, tos, reiškia, linijos, tos kilimas aukštyn, žemyn, ir tada duoda daugiau įtampos, vat, paskui drastiškai, reiškia, karpomos nuotraukos, kadruojamos. Dabar, vat, kaip žiūrit nuotraukas, tai daugumoj visų nuotraukų formatai yra tokie, kokia yra medžiaga. Fotografuoja su tuo kadru, dabar, vat, to standartų 24-36. Ir masiškai visos nuotraukos tokios. O kiti fotografuoja, o Sutkus, pavyzdžiui, jisai fotografuoja su plačiajuosčiu aparatu kadras 66. Ir visos nuotraukos tokios yra daugumoje. Kadangi yra toks kadras, toks iškyklis, žmogus į tą komponuoja. O jau kada tu darai aukšto lygio ten tas kompozicijas, paskui jau nekreipi dėmesį į tai, kad vat, koks tas yra rėmelis, tu kadrą kaip komponuoji, tu jau komponuoji, galvoji galutinį rezultatą, o ne taip, kad kaip kuo tavim apriboja ten tas rėmelis, taip, kad va čia tų dėsnių paskui yra ten perspektyva, jinai yra linijinė, tonalinė, spalvinė, tai va ir tuos dalykus visus reikia kontroliuoti, jeigu jau nori rezultatą ir tu žinai, kokio rezultato nori. Tai vat juos reikia žinot, kontroliuot. Paskui, bet man bent kartais būna kaip ir priešingas atvejis, kada tu labai tą kompoziciją visur bandai išsvertą, iš tokią išbaigtą daryt, tai tie darbai paskui darosi kai kur jau nuobodus, jau tokie užlaižyti tokie. Tai vat kartais norisi tokio kažką tai pakeis drastiško tokio, kad nusižengtiem dėsniam kažkur sąmoningai tą kompoziciją pažeist. Tai čia yra didžiulis, reiškia, toks komponentas fotografijos. Tik tai, vat, jį ne visi valdė. Ir tako, kaip dabar sakau, standartinis tas rėmelis daugumą, reiškia, tą apriboja. Ir aš jau kai mokiausi, tai, bet aš jau buvau fotomenikų sąjungoje ten besilankęs, tai būdavo, ateidavo, aš jau kitus ten jau mokydavau, kad reiškia, reikia kadruoti nuotraukas, tai visi juokiasi iš manęs, kad ką tu čia įsigalvoji, reiškia, o aš jau buvau fotomeno sąjungoje, ten fotoklubuose jau ten aktyviai tom temo mes ten svarstydavom. Tai vat, nu, vienu žodžiu, čia jeigu yra reikalavimai didesni, ypatingai darbam tokiem estetiniam, tai ta kompozicija labai turi didelę reikšmę. Ir čia aš turiu medžiagos, tai mes toliau, kada va tie trikampiai, ten kvadratai, tenais
trijų ketvirčių ten tas kompozicijos, ten tie dėsniai. Nu, kiti aš perskaitau, tai kaip raižybos pamoka, reiškia, ir ten vat, būtinai tą lapą padalina į tris dalis, taip, anaip, ir paskui, vat, tai man čia kaip raižyba, jau man net kažkaip tai per daug toli tą teoriją nuėjus, jau nematau aš taip reikalo tiek jau gilintis, bet vat, reikia svarbiausia suvokti, kaip tie dalykai veikia. Tai vat, ir čia viskas tas neatsiranda iš karto, jeigu žmogus toj kultūroje nesilavina, jisai darbų nežiūri, reiškia fotografijos, video, tapybos, tai pasitas ir nesivysto, o ko tu daugiau žiūri ir ko daugiau kraštutinių tokių ieškojimų drastiškų arba išbaigtų ir tu pamatai ir galvoji, ar čia taip reikėjo daryti, ar pasiteisino. Reiškia, tai vat ir paskui tas skonis tas lavinas ir šia nuo žmogaus charakterio kitas, jeigu labai lyriškas, tai jis ir daro tokius išsvertus, išbaigtus, išlaižytus, o kuris maištininkas, tai tas prieš tos dėsnius eina, daro, nusižengia tiem klasikiniam dėsniam. Va, tai čia, nu, kaip ir visi kūrybos tie principai. Tai va tiek trumpai. Tai dar kokių klausimų? Galbūt galim pašnekėti apie tai, kas bus ir kitose jūsų paskaitose ir ką veiksime su Ringauduose. Gal kažkokias užduotis galima pasidalinti? Aš čia turėjau planuose, reiškia, mes jau šnekėjomės. Tai dabar aš taip galvoju, kad čia pagal esamą situaciją karantino, tai dabar aš siūlyčiau kelias temas pasirinkti, kelis objektus, kuriuos galima savarankiškai. Čia žmonės, kiek įsivaizduoju, netoli gyvena. Tai vat siūlyčiau tą Karveliškio ąžuolą vat pabandyti. Jūs, jeigu nežino, tai rasit per Mapsą, per Google'ą, jis tenai su, reiškia, už miško. Ten keliuku galima važiuoti Panemunį, nu, ne visai Panemunį, ant kalno ir ten paskui reikės kokį kilometrą. Mapsą jį rodo, va tai tą ąžuolą bandyt nufotografuoti ir paskui gal bandom. Ugnės Karvelis yra dvaras. Detaliai gal neformuojam ten, nes ten labai apsiribuot augalai, medis, tai viskas aišku ten. Bet tenais jisai labai jo faktūros yra gal pradžiai ten griežtų turėmelių nestatom, nes paskui labai darbai kažkur supanašės. Gal kaip tik paliekam laisvę, kad nebūtinai tą medį, pavyzdžiui, tą medį fotografuoti visą iš toli, kad jisai reiškia tą visą jo didybę. Gal galima ir ten yra labai tokie gumbai, šakos apdžiūvę, nudžiūvę, išpjaustytos, tai vat galima ten tuose prie atitinkamų apšvietimų rasti visokių tenais detalių įdomių tų faktūrų. Tai vat paliekam gal tą laisviau dalyką, o paskui jeigu ten kažkas pavykęs rezultatas bus, tai galima bus, reiškia, dar kryptingiau dar padirbti, paieškoti. Nors, kiek žinau, tokiuose objektuose, tai vieną kartą nuvažiuoji, tai vat pamatai kažką, norėtum kitą kartą jau tą linkmę toliau dirbti, nuvažiuoji kita šviesa, nu ir viskas, ir ta linkmė nieko absoliučiai negali daryti, nu net aparato neišsitrauki, kadangi šviesa kita, tonai kiti, faktūros kitos ir va ta mintis, kurią tu galvoji turėjai, absoliučiai nesiklijuoja prie to ir tada būna, kad tik tai dėl vaizdo kažką padarai arba reikia persiorientuoti. Nu va, o tas Ugnės Karvelis, tas dvaras, ten yra vienas namas, jisai buvęs toksai išvaizdus, bet jis ten kažkur dar išlaikas autentiška, kažkur ten gal patinkuotas, užmūrytas, bet va aplinkui ten vaikštant,
ten priklausomai nuo apšvietimo, ten tvenkiniukas toks yra, ten paskui ant to namo ten įvairių detalių, senos durys, ten visokie drožiniai, nu tai vat galima ten įvairiom linkmėm, tai aš sakyčiau, gal pradžiai neapsiribojam konkrečiais, gal kaip tik, tegul ieško ko įvairesnių dalykų. O toliau, aš tai mintį turėjau į fortą tą, bet dabar sako, tenais yra su tais šikšnošparniais, ten jie dabar ten dar, reiškia, yra, kad netrukdyti jų, tai tą paliekam ateičiai. O paskui galvoju, tai mes turėsim susitikimą kitą, palaukit, kur čia mano, prieš pat Velykas, aš jau galvojau čia kokį Velykinį dar sugalvot. Bet dar prieš Velykas turėsim susitikimą, tai aš kitą temą paskui galvoju, Velykinį tokį padaryt reportažą. Nu tai čia vat, kelias tokias temas, kad Velykinis tema, tai čia kaip ir natiurmortas, galima iš kiaušinių ten kažką, tai toj kraiteliai. Paskui galima tą dažymą, ten reportažą padaryt, ten kartu kaip ir portretą, nu, ten labai galima daug reiškia kažką padaryti, bet čia vat, kas kokią techniką turi ten su mobiliu. Tai iki kurios dienos tada gali žmonės fotografuoti Ringaudų apylinkes, tą fortą ar Karvelės dvarą, ar ąžuolą ir kelti į grupę jūsų komentarams? Tai ne, tai dabar tada konkrečiai iki sekančio mūsų susitikimo, kad jau būtų kažkiek. Tai, mhm. Tai dabar tada apsiribuojam kol kas tuo ąžuolu ir Ugnės Karvelės dvaru. Tiem, nu, tai ką galit ir ką kitą fotografuoti, štai taip jau gal, jeigu ką čia Ringaudų parapijoje rasit įdomaus, bet dabar tokius konkrečius, kad paskui mes net galėsim lyginti, kad va, žmogus turėjo tokį tikslą ir kažką padarė. Aš įsivaizduoju, kad laisvom temom žmonės turi daug ko pridarė įdomaus, bet vat, čia bus toksai kaip, nu, kaip testas, kad vat, duota tema ir kažką tai padarom per kažkokį laikotarpį. Tai va, tai paskui galbūt ir savo laisvo darbo galit ką nors pateikti. Bet bandykit ir šitom temom užduotom, nes mes jas panaudosim tam almanache, reikia manyti. Tai užduotom temom turime laiko iki kitos paskaitos, kuri bus balandžio antrą dieną. Tai balandžio pirmą dieną, jeigu iki tol sukelsite, galėsite sulaukti Kastyčio pastabų, komentarų, pasiūlymų, kaip padaryti gražią nuotrauką su Ringaudų vaizdais. Ir kadangi šitas projektas yra skirtas Ringaudų šiuolaikiniai seniūnijai, tai paskaitose gali dalyvauti visi, bet turinio prašome, kad jisai būtų iš Ringaudų su Ringaudais. Taip, tai aš tai galvoju, jeigu jūs darbus sudėsite, tai aš trumpą komentarą iš karto kažkokį parašysiu ten kažką, tai gal kokią ten man mintis kils, gal patarsiu kokią linkmę ten kažką bandyti. O paskui detaliai aptarsim jau vėl per Zoomą plačiau, tada autorius galės ten dar savo gal apsigint ten kažką, tai kodėl taip, kodėl ne kitaip ten. Aš pats gal tada savo tenais pateiksiu, aš tuos vat objektus tai jau esu fotografavęs jau pakankamai. Tai vat, aš jau tą patyriau, kad nuklampuoji ten, nueini. Ir velnės galvoja, velnės čia dar klampuoju, nieko ten negaliu nufotografuoti. Tai šviesos nėra, tai vėl kas nors. Tai vat. O paskui dar temų ten įvairių yra. Tai aš jums rodžiau tas visas čia apylinkės, kiek čia dar tokių gražumynų čia rasim. Apsistojam prie tokių išorinių dalykų. Tai tada tiek, tai bet va jūs tada vis tiek kažką darykit,
Gerai, tai turbūt, jeigu nėra klausimų, ačiū Kastyčiui už paskaitą. Sekite Ringaudų seniūnijos šiuolaikinės Facebook'o grupę, kur rasite informaciją apie kitus susitikimus ir galite ten kelti savo padarytas nuotraukas ir sulaukti profesionalo vertinimų. Nu ką, ačiū, tada viso gero.